prisukau ir išsukau dabar. Ja. Nu, tai kad per arti ampus prisukau. Paskui. Kaip linijas reik su jums. Taip, šiandien nepatingėjom, išsiėmėm tas detales šoninės ir paklyjavom. Blemba, man reikia išlipti, palaukit. Išklyjuotos sienos, dėsis, čia vat matosi, yra toks, net nežinau kaip pavadinta reikalą, bet ten tokia kaip ir akmens vata, kaip mineralinė vata ir jie yra celofaniniuose maišuose, tai mes atgal sudėsim. Svarstėm ar klyjuoti vibro izoliaciją, nes va šita grinai lauko skarda ten ir yra. Bet galbūt reptorius pridės masės ir tai pakankamai. Oi, jisai matosi, kad juda, bet jis toks sunkus, kaip subas frierė būna. Tai bet kokiu atveju tikslas buvo tiesiog garso izoliacija. Tikėkimės, kad šitas reikalas kažką duos, o šiaip, aišku, visas pagrindas tai bus dugnas. Žemadažinės, kaip ir progreso daugiau nėra. Čia, aišku, gražu kažkokį dantelį, kažką gaminsim. Tai kas beliko, ketvirtainio vakaras. O mums liko sistema, realiai visa veikia, vat iš galinių garsiakalbių laidos. Dabar atsivesim kartu, kai viskas nuimta į čia. Sudedam galinius garsiakalbius, aišku, tai tas jau bus viskas po to, kai surinksim visas apdailas šoninės ir galinę. Na ir pabaigžiama dažnį. Ir tada viską tvarkingai surinkti. Tai aš taip viliuosi, aišku, penktainis yra durna diena. Manau, daug kas pritarė. Ir ypatingai aš dar turiu tokį defektą, kad visą laiką, kai lieka jau tie 5% paskutiniai darbo, tai labai sunku man būna. Varom ir paskui taip jau viskas. Tai žiūrėsim, šiaip norėčiau žiauriai rytoj, kad pabaigtumėm, tai čia būtų kosmosas. Nes, va, tai jūs pažiūrėkite, čia galinė apdaila va tokio va pločio ir virš 2 metrų. Tiesa, buvom pasijungę sistemą ir čia aš taip savo kažkaip su Gyčiu šnekėjom pačioj pradžioj, kai tik tai atvarė fūrą, pasiėmiau lazerį ir pasimatavau visus išmatavimus, pasižiūrėjau fūros. Kabinos tai praktiškai 2 metrai gaunas. Ir įsimečiau greitai, gal net likus programa įjungta, ne, dėja nėra, bet vienu žodžiu Room EQ Wizard įsijungiau, ten yra Room Simulation, kažkoks ten vienu žodžiu skiltis. Suvedim matmenis ir mums rodė iš karto 8 Hz piką. Kad per visus tuos 3 matmenis 8 Hz pikas bus belenkoks. Tiesiog kaip kambario moda. Pajungiam sistemą ir iš durų grinai kažkur vat aplink tą vietą tikrai jaučiasi, kad belenkoks užimas. Tai su equalizeriu iš karto numeti ir ženkliai pagerėja. Apie vedimą sistemos Gytis daugiau papasakos, bet irgi kaip primečiau, tai apie 2,5 milisekundės reikia užmesti artimesnį pusėj. Tai labai nemažai, kaip palyginu su lengvosiomis, būna ten 1, 0,7, kažkas tokio, o čia 2,5. Tai va, tokie reikalai. Ir šiandien kaip ir baigiam darbus. Praėjo 2 dienos po paskutinio kadro, vakar kažkaip tai pamiršom pusę dienos filmuoti, paskui buvom užsiėmę. Daug žmonių čia pas mus važinėjo visokių. Buvo Dovydas, kuris Emoj dalyvavo ir antrą vietą savo klasėj Europos čempionate paėmė su SQ mašiną savo Mercedesu. O čia Gyčio rakas laikinas. Sumetėm, nu jisai čia pats vakar knisausi pasidarė, kad viską tiesiog susijungt, susidėt maždaug į bagažinę įmest, pasitestuot, pasižiūrėt kaip kas ir vėliau vis tiek viskas keisės. Tai Phoenix Goldai, Audio Solution, na ir kol kas bus Soundmaguso procesorius, bet čia kaip ir minėjau, viskas keičiasi su laiku. Mūsų Big Boy kaip ir pabaigtas, liko durų apdailą sudėti, išvalyti, kilimus sudėti visus.
Ir kaip ir viskas. Ai, nu tai va dabar eisiu šitą angą visą tvarkyti ir žemadažnio dėžę pritvirtinti kažkaip. Bet šiaip jau groja, viskas tvarkoja. O gargytis buvo atsisėdęs, ne tai kad ten paderinti, bet tiesiog pasižaist, pasižiūrėt kaip kas tai. Yra niuansų su aukštadažnio lygiu. Labai kryptys durnos ten į tą langą, tokį platų ir netiesiai į langą atspindys, taip prašauna, tai žodžiu, derinimo tikrai stipraus reikia, bet gros, viskas ten bus kaip ir normaliai. Tai vat, eisiu dabar žemadažnį tą sutvarkyti ir paskui žiūrėsim. Tai būtina? Ką veikiam? Įsivarė Gytis Volvo. Fūra mūsų kaip ir pabaigta. Dabar vyksta eksperimentas. Pas mus Dovydas yra visi čempionas Europoje savo klasėje SQ Unlimited. Tai žaidžia su Remu ir bando pasyvę trijuostę suderinti pagal savo metodus. Tai labai įdomu pasižiūrėti, kas gausis. Aš net nebejoju, kad turi būti gerai, bet vis tiek smalsu. Mantas maitinimo laidus tvarko. Gytis tai užsėjimo nesąmonim. Atsiprašau. Garsiakalbis jungiasi. Ir tas rakas, kuris pagamintas vakar, kaip sakėm, kad greitai įmesti mašiną jau čia. Maitinimo laidai yra. Šitas gal dar kol neprisuktas, tai tegul bus patrauktas. Pasijungs garsiakalbis šiandien gros. Tai labai smalsu, labai įdomu, kas čia gausis. Darysim koncą čia. Iki konco tai manau truks, nes dar tas baškės, paskui vėl ardyt. Tai žodžiu. O čia? Rimti dalykai. Bando sumažinti juostas, kiek įmanoma mažiau akių, kad būtų, bet pasivitri juostė, tai čia bet kokį atvejį žiauriai blogai. Komplikuota labai. Jo, ten ir montavimo vietos blogos, ir raiškos trūkumas baisus, aukštadažniai kažkaip nusianuliuoja. Šiaip būtų įdomu juos. Bet tai ką, tu nieko nepadarysi? Nieko padarysi. Absoliučiai nei fazę, first nieko neduos, prasme, absoliučiai nieko. Fazę, tai gali? Nu tai su midu susidengtų nebent, bet tai... ar taip ten viršui problemų, o ne midrange kažkur ar low treble. Tai va. Dabar kaip ir prie kedžio turėtumėm, bet negalim surinkti, negaunam lubų. Tai reikia man tai tą rankinėlėgi, okay, su kamerą. Sakė, kad ten laidai yra viskas, bet aš nežinau. Ar tai tiesa? Šitas va reikalas. Nes aš tai įtariu, kad ten laidų nebus ir reikės. Reikės ten vedžiotis dar viską, o tada tai bus reikalų. Ir tvytus reikia pakeisti į juodus. Turim? Turim. Gerai. Ką antradienį pradedam taip, kas garsiakalbis remontuoja. Tiksliau gal bando sugadinti ir suremontuoti. Ne, mes jį jau sugadinom dabar. Nu, mes jį sugadinom jau senokai turbūt, bet... Turim ir matavimo įrangą, garsiakalbėm, kad pasižiūrėt, ar viskas gerai. Kartais darom ir tokias nesąmonės. Mantas dirba, o aš turiu kelis įdomesnius daiktus. Vienas šitas iš jų keliaus į Volvo. Tai Soundmagus, o aukščiausios klasės stipriakas. Čia jų yra aukščiausios kokybės gaminys. Vadinasi Beethoven R1000.4. Čia turim Ground Zero 4 SQ, čia 6 SQ. Tai vat papuolė toks momentas, kad galima trupučiuką palyginti. Tai čia yra 700 eurų,
4 po 115 W. Toks jau maždaug surinkimas. Čia yra 4 po 110 ir 2 po 160. Nu, realiai panašus surinkimas kaip šito, tik tai dar 2 papildomi kanalai. Čia yra 4 po 150 W, 800 eurų, o šitas yra 1100 eurų. Tai toks panašios klasės stiprintuvai. Toj parodysim, kaip yra šitas surinktas dar. Eureka. Taip yra pagamintas Onmagusas. Aš nesu labai mėgėjęs geltonų plokščių, sakiau, kad dėtų juodas, tai dabar jau mačiau procesoriuose pradėjo dėti juodas. Tai čia visai kitokius tranzus turim. Nepamenu dabar, kaip jie vadinasi. Turi savo pavadinimą. Maitinimo sekcija, tranzų sekcija atrodo šiaip daug paprasčiau surinktas, todėl vien, kad jisai neturi jokių visiškai filtrų, jisai tiesiog tiesiai praleidžia signalą ir turi vagino reguliavimą. Labai geras dalykas yra, kad operacinius galima pasikeisti, čia yra NE5532P. Aš iš karto jau užsisakiau, dėsiu kitus OPA 2604AB. Jie man groja geriau negu šiti. Ir šiaip yra čia, nu, toks labai dažnas pasirinkimas, bet jisai tokie, jie labai neutralūs yra, kaip ir neblogai groja, bet man OPA labiau patinka. Čia irgi panaši situacija, atrodo, kad daug pilnesnis stiprintuvas, bet realiai labai daug vietos užima filtrų plokštė, tai šitas visas reikalas. Čia irgi turim lygiai tokius pačius NE5532P operacinius. Irgi galima pakeisti, nes yra sudėti į slotus, bet atrodo daug pilnesnis, nes turi filtrus. Filtrų, kadangi mes nenaudojam dažniausiai stiprintuvą, net nedažniausiai, jau net neatsimenu, kada jau naudojau. Galvojau apie šitą stiprintuvą dėti į savo Volvo, bet vat vėlgi, nu, daug pinigų išėjo į tą stiprintuvą, tiesiog, kad nu, nėra jokios prasmės, tai imsiu šitą tušę, esam bandę, jau tikrai gerai groja ir turbūt, kad galimai užsibaigsim arba su trim tokiais stiprintuvais pas mane mašiną. O čia progresas įvyko kažkoks. Tas kumasis jo žemesnis yra truputį. Šiaip jis gerai, bet distoršino, viskas tvarkoja, QTS'as tinka, bet kumasis ir kumasis, nežinau, dėl to, kad mes pirmai skaičiai, žinai, matažuojom, tai tiesiog mechaniškai jis kitoks. Čia istorija tokia, kad mes vieną garsiakalbį biškį mokslo tikslam buvom labai taip išskerdi. Smarkiai. Stipriai. Smarkiai. Jisai dar kaip ir va plius minus veikas yra. Bet dabar čia dėjimą vėl pagadino biškį ir vėl bandom sutvarkyti. Čia siuntimo metu. Mes turim dar vieną irgi siuntimo metu, matomai magnetas tiesiog pakrypo ir prispaudė rytį ir užstrigęs yra nešinaujas garsiakalbis visai. Tai būna, atsitinka tokių dalykų, nieko nepadarysi, kaip ir va tokių va dalykų atsitinka. Siuntimo metu. Tai, nu, būna. Ši čia, aišku, irgi yra silpnas dizainas, nes labai ne vietoj yra padaryti varžtų tvirtinimo vietos, bet, nu, visko atsitinka. Dar viena diena. Mes, aišku, nesėdim, turim daug veiklos. Tokios. Kur tik, kas sakė, nesigauna. Gal kas turit, šiaip geras klausimas, gal kas iš stebinčių užsiema kokiais nors odos vilkimais, medžiagos traukimais, detalių ir panašiai. Mes turėtumėm pastovaus darbo, tokio gan, kad apvilti podiumus ar šiaip kas moka siūti, ta prasme pagrindas būtų vien, kad čia galima apvilti tos podiumus nesudėtingai, bet dažnai reikalauja siūlėsių siūlimo. O kaip pavyzdžiui čia va, yra tiesiog sujungimo vieta ir tenais būtų galima ne tai, kad įleidinėti į kantą, o susiūti toj vietą. Bet mes tikrai nesiuvėjai ir tokių dalykų nelabai darom. Čia kol kas progreso nedaug, nes vis laukiama dalių. Čia nemažai progreso yra. Po biškį vyksta
aukšta dažnių podiumai. Labai keista forma jų, nes Mundorfai yra kvadratiniai. Tai kol kas čia dar yra ką padirbėti ir turbūt apvilkinėsim jų, kas įvyko viduje su Volvo. Tai dabar jau viskas kaip ir groja, durys groja, midai groja, čia išardyta, reikia surinkinėti, priešbasiai kiti jau irgi groja, skaitmenos laidas yra atvestas, pas mane bus 100% planšetė arba Windowsinė planšetė kažkokia, tai dažniausiai, nu šiaip visą laiką iPadą naudoju ir dabar va iPadas yra. Tai čia vėl mini DSP pasileido tokį USB streamer kitas, čia aišku su įrankis yra visai visokiais būdais valdyti skaitmeninį signalą iš USB. Jisai gali net ir 8 kanalus atiduoti per skaitmeną arba net ir priimti skaitmeninį signalą. Tai šiaip daiktas yra labai geras ir kokybiškas, aišku šitų atveju labai paprastas naudojimas jo yra tiesiog konvertuoti USB signalą iš tai ar kompiuterio, ar vat, iPad'o, ar Windows'inės planšetės, nesvarbu, net ir iš telefono galima paleisti per OTG laidą, konvertuoti į skaitmeninį signalą. Čia yra skaitmeninis laidas skaitmenos. Eina tiesiai į procą ir čia yra vienas iš kokybiškiausių signalo gavimo iš kažkokio playerio ar dar kažko. Tai ten, sakykim, ką naudoja visokie DAB grotuvai ir panašiai, tai įsivaizduokit, kaip tokią plokštą reiktų sukišti į DAB grotuvą, ten tokį čipą. Nu, tai ten jie naudoja mažesnės versijas visokias ir panašiai. Tai čia yra labai kokybiškas sprendimas. Šitas liepsim kažkur, tai kaip sakiau, planšetė, tai turbūt stovės kažkaip tai taip, ko gero. O čia dabar net ir nebuvau prisidėjęs, kažkaip tai taip reikės ir montuoti. Tokiu būdu jinai turėtų stovėti. Duris groja, pasikeitė vėl stiprintuvai gale. Galiu parodyti žemadažniai, kol kas tie patys ir realiai esu gan patenkintas, aišku, kaip ir visada mažai būna, norisi dar daugiau, bet šiaip muzikai klausyti yra sočiai. Tai dabar jau pasijungė Soundmagusas, groja šitas ant priešbosių ir midų duryse. Čia pasijungė stiprintuvą žemadažniui, nes neturėjau normalaus valdymo ir šiaip galios norėjosi daugiau, tai dabar iš šito gauna, čia yra PK900.2, iš šito gauna 900 W abu žemą dažnį ant 4 ohmų, tai stipriai pasikeitė nuo to, kai grojo nuo šito, nes čia dabar yra tas pats DSP, kur buvo visa sistema paleista, 8 kanalų, bet jį dabar aš naudoju kaip DSP tik tai. Nes tiesiog nėra reikalo jungti kitą DSP, galimai šitoj sistemoj iš vis atsidurs Alpino H900, arba Braxas, arba kažkoks tai Helixas, dar taip tiksliai nenusprendžiau, tai kol kas testiniams reikalams naudojam šitą, nes čia, kaip matot, visa plokštė yra tiesiog testiniais reikalais surinkta. Čia yra tweeto ampas ir čia yra midų panelėje ampas. Nu ir tokia vat visa sistema, jinai jau kelis kartus pasikeitė, nes čia buvo kitoks stiprintuvas, čia buvo dar keturkanalis po apačią. Tai jau gan pasikeitė ir vis keičiasi, nes testuojam daiktus, jinai visas šitas rekas ir atlieka savo principą. Tiesiog testuojam daiktus, kurie labiausiai tinka. Čia tai nekreipki dėmesio, čia yra tam tik tai, kad žmonėm pavyzdį parodyt, kokio storio yra 6 mm bitumas. Tai, žodžiu, kaip sakiau, testuojamės daiktus, viską bandom, dabar vat, jau eisiu susimontuoti turbūt aukštą dažnius arba bandyti apsivilkti. Ir po biškį vėl derint sistemą ir žiūrėt, kas darosi, ar viskas tinka, ar viskas gerai ir vesti toliau. Nes jau kaip ir suprantu, artėjam prie to tokio galutinio varianto. Dar reikia labai susitvarkyti visas duris, nes čia viskas kol kas išrinkta, reikia išsikliuoti bitumų ir panašiai. Tai tiek va kol kas reikalų su Volvo, o man tas irgi čia podiumus pasidarė, noriu apsivilkti, tai einam dirbti toliau.